Filme remtasi istoriniais faktais, tačiau siužetas ir veikėjai yra autorių meninė išmonė. Močiutė ir milicininką nušovė. Kas nušovė? Smagu su kulkosui. Kostai, paklausyk manęs. Niekam nereikia sakyti, ką tu matėjai, supratai? Nes bus tik blogiau. Pažiūrėk į mane. Tu turi pasakyti, kad nieko nematėjai. Supratai? Kas bus gerai. Tik reikia dar milicininko kūną paimti. Negalima liaudės gynėjo palikti miške. Солдат, иди в КПП. Быстро. А ты проверь второй этаж. Товарищ подполковник, нашли лейтенанта. Хорошо. Tai pasakok, leitenantė. Naktį mus apšaudė nenustatyti asmenys. Kapitonas žuvo iš karto. Mes atsišaudėme. Paskui bandėme išsikviesti pagalbą, bet jie nupjovė telefono laidą. Ir tik ryte pavyko sutaisyti telefoną ir prisiskambinti pagalbai. Paskui ėjome tikrinti sodybų, kur galėtų slėptis banditai. Ten radome moterį ir kelis vaikus ir vienas vaikas pasakė, kad miške matė ginkluotą žmogų ir ten papuolėme į pasalą. Kur Antanas? Kur milicininkas Antanas? Antanas jį pašovė ir man pavyko atsitraukti. Pavyko atsitraukti. Gerai.
Važiuosim į tą vietą ir apžiūrėsim, kur jums pavyko atsitraukti. Jėzau, padėk žmonėms, kad niekas nešaudytų, nežūtų. Bet labiausiai padėk mano močiutį ir Kostui. Ir Jonui, ir Petrui, ir Mikui. Močiutė nušovė. Ne, paleisk mane! Paleisk! Ne, paleisk! Močiutė, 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 močiutė! Pasak tavęs viskas čia buvo. Taip. Tai pasakok, leitenantė, viską iš naujo, kaip viskas įvyko. Po užpuolimo mes nuėjome patikrinti sodybų, kuriuose galėtų slėptis banditai. Ten radome seną moterį ir vaiką. Ir vaikas pasakė, kad miške matė ginkluotą žmogų. Ir mes atėjome čia. Ir ką? Ir papuolėme pasalą, mus apšaudė. Be perspėjimo apšaudė? Taip, pradėjo šaudyti serijomis be perspėjimo. Taip. Serijom iššaudė, tu gyvas vaikai, ne? Man pavyko atsitraukti. Tai jeigu serijom iššaudė, tai turi būti gilis, iš kurios pusės šaudė. Iš vienos pusės. Suras man gilzės, leitenantė. Gerai. Na, tai kur tos gilzės? Va. Paša. Tai iškok, leitenantė. Jeigu serija mišodė, turi būti daugiau gilzių. Na, dar yra? Ne. Gal susirinko jie, aš nežinau. Susirinko. Ateik čia, leitenantė. Serija mišaudė. Bailį. Kas per nesąmonę. Kažką sunkaus tempė. Tavarš patvalkovnik. Našli sliudai. Ведут в лес. Капитан, возьмите солдат и прочесывайте лес. И проверьте, куда приведут эти следы. Взвод, ко мне! Две шеренги, становись! Равнять! Смирно! Ну что, лейтенант, а мы пойдем к этой старой женщине... Все проверим. Так точно.
Два солдата со мной. Ты с подполковником! Другие за мной! Быстрее! Лаймінг Вєшпаті, ще здова нас, крім стіпленці нас, штало до снуму. Кокі сяубінгі лайкай. Тіх жмоню нушаут, сужість та нужудіт. Ір кода віса тай баіксіс? Нікада саво гівяніме тип не бійою, кип дабар. Кип тік дабар, турім ремтіс не і баймі. O į maldą turime melstis už tos, kurie paukojo savo gyvenimus, kad mes išliktume, kad prisimintume, kad paliūdytume, kad pratestume jų paskutinės maldas. Aš visada meldžiuosi. Bet Dieve, Dieve, nežinai, ką rytoj, nušaus, ką išveš, nieko nežinai. Ką čia veikia kolūkio pirmininkė? Aš ginsiu tave. Ir niekam neleisiu tave skriausti. Močiutės, tai tu neapgyniai. Aš ginklą neturėjau. Nereikėjo močiutei ten eiti. Klausyk. Aš nusprendžiau, kad visus gerus žmonės ginsiu nuo blogųjų. Ir neleisiu nei jų šaudyti, nei skriausti. O ypač ginsiu tave, savo mažąją sesutę. Tiki manim? Tikiu. O kodėl tu nenori su Ali gyventi? Ali yra bjauri ir pikta. Aš jos bijau.
Man jau netrodo tokia pikta. Visada maniau, kad Marcelė yra labai stipri. Man regis, jau augino tavo dukrą, Alę. Augino. Aplinkybės buvo tokios. Pati negalėjau. Dabar greičiausiai teks. Arba mergaitės laukia vaikų namai? Ne, viskas taip paprasta. Kur vaikai? Viduj. Да, их здесь оставлять. Носите вовнутрь. Курисы, породик маньи. Породик маньи. Чую, Зофи. Как оживенно думать. Костя, попасков, ką tu matėjai? Nieko nemačiau. O kas tada šovė? Nemačiau. Močiutė! Bet tikriausiai močiutė nušovė žmogus iš miško. Tu matėjai žmogų iš miško? Trumpai. Kaip jis atrodė? Aš nemačiau. Aš užsimerkiu. O atsimerkęs ant žemės pamačiau negyvą milicininką. Ir močiutį. Tai tu man meluoji? Nemeluoju. Tu jį matėjai trumpai, atpažinai jį? Nespėjau sižiūrėt. Jisai dingo. Kur dingo? Miške. O ką po to darėjai? Po to tempiau močiutę. Ant šakų. Per mišką. O tada sutikau pirmininkę. Žiūrėk man į akis. Kostai, žiūrėk man į akis. Iš kur miške atsirado pirmininkė? Nežinau. Nusirenk kalinukus. Sušilsi. Ne. Nesikuisk po mūsų daiktus.
Neliesk mūsų sūrio. Tau pavalgyti reikia. Čia ne tavo sūris. Dalit. Na, žodžiu, aš suprantu, kaip tau skaudu. Aš padėti tau noriu. Aš noriu būti tau mama. Tu niekada nebūsi mano mama. Tai ką tu veiki į miške? Kirtau alksnius malkoms. Ale, ko tau prireikė miške toje vietoje ir tuo metu, kada berniukas tempė namo savo močiutę? Šuvis išgirdau. Pamaniau, gal kas medžioja? Na ir kas, kad medžioja? Anokia čia naujiena. Ko tau prireikė miške žiemą? Bandžiau rast geriausias pušis kirtimui. Pušis. Taip. Aš jau kolūkio pirmininkė. Man tvartams pertvarų reikia. O patikėk tokį darbą brigadininkui. Tai būtinai kokią nesąmonę padarys. O be to man ir pačiai patinka po mišką pasivaikščiot. Miške man gera. Sakai gera. Tai gerai, kad gera. Mes su tavim vėliau pasikalbėsim. O dabar dar turiu apklausti vaikus. Na, o dabar tu man. Papasako, ką šiandien girdėjai ir matėjai. Šiandien mano močiutė nušovė. Ša. Neverk. Товарищ подполковник, разрешите доложить. Солдаты в лесу нашли укрытие. Хорошо. Вы окружены! Выходи по одному! Товарищ капитан, никого ничего нет. И оружия нет? Вообще ничего нет. После этой гранаты ни черта не поймешь, жили они сейчас или 10 лет тому назад. Если бы никого не было, собака бы не почуяла запах.
Эти твари бандиты, наверное, спрятались у местных. Это факт. Tegul bus pagarbintas. Per amžius, amen. Vyskupe atsitiko nelaimė. Mirė vaikinukas sužeistas. Draugai nori, kad jūs palaimintumėte jo kelionę ir pašventintumėte kapą. Patys bijojo jūsų trukdyti, nes naktį reikėtų eiti. Nieko baisaus. Aš nakties žvėrių nebijau. Jeigu ir bijau, tai pamatyt ištrintą ribą tarp žmogaus ir žvėrės. Большая. И тебе понравилось, да? Выпьем за павших друзей. Выпьем до дна. Манес дар не было оливо жидео. Манес не бебус его оливо жидес. И крисю лапелей но саулес и ревео. Как смелос мультелес а мона шердес. Вот так. Salomėja Nėris? O jūs gal asmeniškai pažinojot Salomėją Nėrį? Oi, pažinojau. Kas jos nepažinojo? Ir Eretas, ir Putinas, visi pažinojo. Prostitutė buvo. Na, Salomėja Nėris. Bet kaip tai, nu, poetė tokia, tai... O ką? Prostitutė negali kurti?
Rašyti poezijos? Oi, kūrė. Oi, oi. Klausyk, asilė tu. Kitą kartą bus blogiau, supratai? Draugas Vladas žino, kad per tokius juokus ne vienas nukentėjo. Nu, žinau. Kapitan, uldy, umojse. Ведьма. Tu manai, Dievas yra? Nežinau. Tikriausiai yra. Tai kodėl jis leidžia tada taip blogiems žmonėms elgtis? Nežinau. Juk, jeigu jis būtų geras, jis nebūtų leidęs nušauti močiutės. Vadinasi. Jis ne visada geras. Aš jas pasilgau. Ne tu viena. Neverk. Jeigu aš pabūsiu šalia. Kas bus su vaikais? Kas bus? Berniuką atiduosiu sukarintą internatą. O kodėl ten? Ta vaikis pasirodė guvus, protingas. Iš jo ten padarys kariškį ar milicininką. Женя! Водку принесли. Ну что? Капитан! Аля! Ну? Выпьем за прошлое, а? Да, ну, давай! Женя! Водку принесли. Ну? Давай, капитан! Ведьма! Ведьма, сука! Ведьма, а? Спой, капитан! А, спой, птичка! У меня трава, не петушок и курочка! Никто замуж не берет. Думаешь, что дурочка. O kas bus su mergaite? O mergaite liks gyvent su tavim. Ne viskas taip paprasta. O jeigu neliks? Jei neliks, tai važiuos tiesiai į vaikų namus. Aišku, jeigu nepasirodys stebuklingai koks giminaitis. Aš vienišas, tu vieniša. Dumališta, duvečka. Izvinite. Ну, я... Ну,
Пошел. Ведьма. Ну что, выпьем? А чё, когда ты яд? Vardan Dievo tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios. Melskimės. Viešpatie Jėzau Kristau, tu tris dienas ilsėjaisi kape ir taip pašventinai kapus tų, kurie tavimi tiki. Dabar kapas priglaudžia ne tik kūną, bet ir žadina amžinojo gyvenimo viltį. Padaryk, kad tavo tikintysis ramėjame ilsėtųsi, kol tu, būdamas prisikėlimas ir gyvenimas, pažadinsi jį ir savo spindėsi apšviesi, kad danguje regėtų amžinai švytinti tavo veidą. Tu esi prisikėlimas ir gyvenimas. Vardan Dievo tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios. Amen. Kunige, pasimelskit prašau už Miką. Aš atlaikysiu šventas mišės už jo sielą. Tu gražu, kad dar galėtų skambėti varpai, bet su vietu išdraudė skambinti. O mes su Petru keliausim link pajūrio jau. Kada? Rytoj dieną. Nebelauksim vakaro. Ilgas kelias lauks mūsų. Nu, šiandien dar susitinkam su žmogum, su kuriuo Marcelė bendravo. Jis turėtų mums padėti pasiekti vakarus, Švediją. Kas tas žmogus? Mes nežinom, kas tas žmogus. Jis sako, kad galima jau pasitikėti, kad daug yra kam padėjęs. Tai gali būti pasala? Nepagalvojot? Nemanau, kad būtų Marcelė bendravus su blogu žmogum, kuriuo negalima būtų pasitikėti. Norėčiau perduoti jums šitą kryžių. Turiu įsipareigojimą vienam žmogui. Čia yra nuotraukos, liudijančios apie sovietiniuose lageriuose padarytus baisius nusikaltimus. Norėčiau, kad jos pasiektų laisvąjį pasaulį, kad patektų į tinkamas rankas. Pasistengti. Te laimina jums Dievas. Kas nutiko, Angelė? Žmonės šneka, kad nušauta Marcelė. Dar milicininkas, o kareiviai kažko ieško vis dar po miškus. Susprogdinta partizanų žemynė. Bet Marcelė nušovė, sako, kad nušovė Marcelė. Marcelė augino du vaikus. Taip, berniuką ir mergytę. Nu, eik. Pasirūpink jais. Svarbiausia, kad neatiduotų į vaikų namus. Taip. Eik. Svarbiausia. Thank you.
Atrodo, kad vakar benzina būtų geras, o gal samagoną. Nepamenu, kad kada nors taip galvau užtuno šnapso. Gerą dieną. Gerą dieną, kas tokia būsit? Tai išgirdau, kad Marcelė numirė amžinatilsi, o aš jos pusėsirė būsiu. Tai atėjau dalytės įsivesti, nes kitų giminių tai jį lyg neturi. Kitų giminių, sakot, neturi. Neturi. Tu gal motina pasiims? Kokia motina, jinai jos neaugino, neaugins. O į vaikų namus tai aš netiduosiu. Gerai, einam, pažiūrėsim. Tai Marcelė, jūsų pusėsirė. Niekada apie tai negirdėjau, nors gerai ją pažinojau. Nu, matot, jinai buvo mano antros eilės pusėsirė nuo dėdės Jurgio. Kokio dar dėdės Jurgio? O dėdė Jurgis buvo mano tėvo Povilo netikras brolis nuo jo antros žmonos onutės. Tavo tėvo netikras brolis. A, ir jis buvo ne visai tikras, Povilo netikras brolis, o nutė sūnus iš anksčiau nuo Juozo. Gerai, užteks galvą skaudą. Ale, atvesk man gaitę. Gerai, tai. Aš sakau, kur tu man matyta? Čiagi kunigo gospadinė. Nu ir ką, užsidirbu vieną kitą kapeiką senatvėjai, o savo butuką mieste turiu. Gerai, mergaitė, prižiūrėsiu, nieko jai netrūk. Savo vaikų, nei anukų neturiu. Labai ją mylėsiu. Mergaitė neteko globėjo, reikia nuspręsti, su kuo jinai gyvens. Aš noriu, kad jinai gyventų su manim. O aš noriu, kad su manim. Vis dėlto mano giminė, mano kraujas. O tu su kuo nori gyventi? Su Kostu. Su Kostu neišėjus. Kodėl? O todėl, kad jis važiuos į mokyklą mieste ir taps gerų milicininkų. Nu ką, nenukabink nuosas. Jis tau galės parašyti laiškų. Dalyt. Aš labai noriu, kad tu su manim gyventum. Nu, matai, kad bijo tavęs. Nuspręsta. Mergaitė gyvent su... Kaip? Močiutė. Močiutė. Eik, susikrauk daiktus. O kada dokumentus tvarkysim? Palaukit su savo tais dokumentais. Pirmiausia, savo giminaitę palaidokit. Ačiū, draugas viršininkė. Pamatysi. Tau patiks pas tą mančiutę. Aš nenoriu, kad tu išvažiuotume tą internetą. Nieko nepadarys. Aš tau rašysiu laiškus. Bet aš vis tiek nenoriu, kad tu ten važiuotum. Kai grįšiu, pasiimsiu tave su savimi. Tikrai pasiimsi? Tikrai. Ir tada mes išvažiuosim. Kažkur toli, toli. Gal į Afriką? Atsisės truputį. Tadu tavo daiktus. Matysi, viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Kur tas vyskupas gyvena? Klebonijoje? Manau, kad reiktų jį aplankyti. Susipažinti. Kraukis, kraukis. Aš tuoj grįšiu.
Ką čia skaitai? Robinzono Kruzą. Nu, nebūk toks įsitempęs. Milicijos mokykloje tau patiks. Ir užjaučiu dėl močiutės. Man priklauso kompensacija. Kokia dar velnio kompensacija? Aš nukentėjau. Praradau savo mylimą vyrą, milicininką. Baik siautėt, Zofija. Bus tau ta kompensacija. Bet gal dar per anksti apie ją kalbėti, kol vyras nepalaidotas? Laidotuvės bus, aišku, už valdžios lėšą. Tik laidotuvės? O tau netrodo, kad tai šiek tiek per mažai? Aš visada buvau lojali valdžiai, o dabar esu našlė, praradusi vyrą. O tu siūlai man tik tai laidotuvės valstybės sąskaitą. Gerai. Ko tu nori? Marcelės sodybos. Marcelė sodyba perės kolūkiui. O aš kaip kolūkio pirmininkė čia ir tvarkysiuos. Tu namus turi. O aš gyvenu pereinamam butelį. Alio, teisingai žmonės sako, nu. Va, pirmininkė, pirštai tik į save lenkti. O tavo į kur lenkti? O ką aš paėmiu iš tavęs, ar ką? Šiuo, viskas! Ne, neša! Nurimkit, man ir taip galvas skauda. Ne, nenurimsiu. Aš esu veterinarė, netgi felčerė, pokario kovų veteranė, liaudės gynėjo našlė, o tu man siūlai tik laidotuvės, o kitos jokios bus, kompensacijos. Bus tau ta kompensacija. Šiais laikais geriau turėti draugų nei priešų, klebone. Visi mes vienoje žemėje gyvename. Ką mums sakys, kaip varnams vienas kitam kapoti? Manau, galime gražiai sutarti. Konkrečiai kaip? Jums reiktų prisidėti prie tarybinio gyvenimo. O konkrečiai iš sakyklos galite daug žmonėms pasakyti, savo parapiečiams patarti. Kodėl turėčiau? O kodėl ne? Kodėl paprastiems žmonėms nepatarti, kad tarybiniais piliečiais būti gera? Paprastai iš sakyklos skelbiu Dievo žodį. Ten nieko nėra užsiminta apie tarybų valdžią. Nu, kam jūs taip jokaujate? Anaip tol. Aš apie rimtus dalykus kalbu. Sovietų sąjunga Lietuvai atnešė tikrą laisvę. Be priespaudos, be pančių. Man asmeniškai Sovietų sąjunga atnešė 7 metus lagerio. O nepaisant to, manai gyvenimas kasdien gerėja. Sakot, gerėja. Girdėjau, milicija apšaudė. Banditėliai. Piemenys. Viskas toj baigsis. Šiandien mes ruošime jiems didelę operaciją. Visus išgaudysim kaip iščiukus. Per vieną patikimą žmogų pranešime tiems maištingiems elementams, kad viskas saugu. O patys žinome visą jų maršrutą. Su mumis gyventi saugu šalyje, vyskupė. Kas nutiko?
ko išbalot? Angelė, kur mūsų zakristijonas? Bet tėvė, jūsgi pats jį atleidot pas motiną. Taip tiesa. O raktas? Varpinės raktas. Kur? Bet valdžia juk draudžia skambinti. Tai ne valdžios reikalas. Angelė? Gerai, aš paduosiu. Čia svarpais, ką man girdėjai? Girdė? Girdžiu. Tik sakė, kad uždrausta. Matyt, mūsų nori persvėt. Aš tikrai niekur negrįšiu. O gal? Gal paprasčiausiai milicininkų dėmesį nori nukreipti? Aš manau, mes turim laikytis planą. Viskas yra sutarta. Kodėl skambinat varpais? Kodėl? Norėjau perspėti žmonės, kad bus laikomos šventos mišios. Užmirusius. Varpais skambinti uždrausta. Jūs puikiai žinote, kad aš ne taip seniai grįžau iš Sibiro. Prieš ten išvykstant nebuvo draudžiama skambinti. O jau nebegalima. Kaip matau, jūs mane laikote durneliu. Jokių būdų. Norėjote perspėti biglius. Bet nepavyko. Abu negyvi. Deja, negyvi. Nenorėjom jų nušauti, norėjom gyvus paimti, bet ką padarysi? Negyvi geriau negu laisvi miškuose. Jūs, vyskupė, nemanykite, kad dėl to, jog popiežius jūs pakėlė pareigose arkivyskupu, mes imsime ir užsimerksime jūsų priešišką veiklą. Ne. Mes jūs dabar kasdien stebėsime. Kasdien.
kaip gyveni dalyką. Nebijok, vaikelė. Ar kunigas yra? Vyskupas yra. Aš pasikalbėti noriu. Nebijok, aš tu ateisiu. Aš paklausiu vyskupą, ar gali priimti. Vyskupas laukia. Sveiki, kunigė. Radau jį miške. Esu Sibirė mačius. Tokių. Pamaniau, atnešiu jums. Jūs geriau žinosit, ką su juo padaryti. Školūkio pirmininkė. Man nedera. Kompromituoja. Todėl ir atnešiu jums. Ačiū. Viršūnėse rudens naktis sustojo.